Gerai, tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, mūsų bunkeryje šiandien turim garbų svečią Lauryną Kasčiūną, tai sveiki Laurynai. Labas. Nu ir padarysim nacionalinio saugumo metinę apžvalgą, taip? Tai Laurynai, tai duosim tau pirmą lengvą klausimą, kaip metai praėjo? Nu, norėtųsi kažkaip galbūt linksmai pradėti, bet kadangi vis tik tai karas. Karas, nu, turėkim galvoje, kad tai yra žiūrus dalykas. Ir čia vėlgi mes, na, išpasakojom iš televizijos, nors ir pats buvau 7 kartus Ukrainai karo metu, bet matyt, geriausiai galėtų kalbėti tie, kurie yra tiesiogiai kare, ar tie, kurie yra bombarduojami nuolat, ar tie, kurie yra tiesiog fronte ir kaunasi dėl savo tautos ir valstybės nepriklausomybės. Tai yra šiaip tai žiūrus dalykas, ta prasme. Ir tiesiog galbūt per tos metus man atėjo toks suvokimas, aš jį turėjau visada, bet toks gyvybinis suvokimas, kad na, reikia padaryti, kas nuo tavęs priklauso, vis tiek turi pareigas dabar jau 2 metus ir dar 2 metus, tikėkime, turėsim. Kas nuo tavęs priklauso, padaryti viską, kad na, karo scenarijo atitolint nuo mūsų. Ar ne? Arba padaryti viską, kad jo nebūtų. Ar ne? Aišku, turint tokį kaimyną, turint ordą šalia savęs, turint tai, kas iš esmės nepripažįsta jokių civilinių normų, jokių žmogiško rūmo standartų, jeigu kai kalbam apie Rusijos visą šitą darinį ir gaivalą, na, tai nėra lengva, nes tai yra egzistencinis istorinis iššūkis. Ta prasme, aš tai tikrai to nebejoju, dėl to ir atmetu visas tas teorijas apie gerus ir blogus rusus, apie tai, kad skiriasi režimas ir visuomenė, visas tas nesąmonės, aš visiškai atmetu ir tiesiog traktuoju visą tai kaip tam tikrą na, jėgą, kuri gali naikinti valstybės, kuri gali tiesiog priimti sprendimą, kuri tauta gali turėti valstybę, kuri ne. Taip pat tiesiog visi taigi, prieš vasarą 24 ir paskelbė, kad ukrainiečiai tiesiog neturi teisės į valstybingumą. Tai jis tą patį ir gali ir mums pasakyti kažkada, ar ne, ir mes, aišku, turim tam būti pasiruošę. Tai va, visi šitie metai buvo skirti tokiam pasiruošimui, sprendimai, kurie tikiu pastatys mūsų gynybos ir saugumo politiką ant kitokių bėgių. Jeigu taip plačiau mąstant, aišku, ir tie visi mūsų įsigijimai, kariuomenės kovinės galios stiprinimas, kariuomenės parengties stiprinimas, sąveika su NATO, bandymas prisitraukti sąjungininkų čia ko daugiau ir labai geros žinios iš amerikiečių, kad jos bus nuolat rotuojamos šio pajėgos. Tai yra gyvybiškai svarbus. Šalia to, aš kaip komiteto pirmininkas ypatingą dėmesį skyriau visuomenės įtraukimų į gynybos mūsų planus, į visą tą tokios visuotinės saugumo, visuotinės gynybos koncepciją. Aišku, praktiniai žingsniai visą laiką reikalauja laiko, jie reikalauja ir pastangų, ir jėgų, bet bent jau tas, kas nuo manęs priklauso, įstatym leidystės srity, aš manau, mes padarę esam kai kurios svarbius sprendimus, dabar jau mes turim tiesiog jos pradėti gyvendinti, kad toks mano tikslas, aš įvardyju, kad tas aktyvus visuomenės narys, pilietis mūsų lietuvis patriotas, kuris nori prisidėti prie valstybės saugumo ar gynybos, ar ginklų, ar nebūtinai, civilinė gynyba irgi be galo svarbus dalykas, ką parodė ir Ukrainos visas karas, turėtų vietą. Turėtų rasti vietą. Tai tam, kad jis tą vietą rastų, valstybė turi na, sukurti tokią architektūrą. Tai dėl to ir Šaulių sąjungos stiprinimas, karinio rezervo organizavimas, idėjos susijusios su rezistencijos pasirinkimu, rezistencijų, čia daug galbūt kitų metų mano veiklos planas. Ir kiti dalykai, jie turėtų papildyti mūsų kariuomenės kovinės galios stiprinimą, kuris irgi vyksta matant HIMARS'ų, MLRS sistemų šitų įsigijimą, naujų kontraktą dėl prancūziškų haubicų, Cezarių įsigijimų, dronų įsigijimai. Tai tikrai, na, istoriškai Lehokai atskrenda. Taip, bet jie jau čia anksčiau sukontraktuota, bet aišku, jie netrukus pasirodys. Ir tai yra tas dalykas, kuriam matyt, na, ir dabar skiriam ypatingą dėmesį, ir skirsime ir ateity, ar tie NATO viršūnių susitikimas, ir ne tik dėl to, kad bus daug gražių nuotraukų Vilniuje, kas, aišku, yra neišvengiama, ir gerai, kad tai bus, bet esmė yra tokia, kad Vilniuje mes turėtume Madride priimtų sprendimų įgyvendinimą tam tikrą, tai yra oro gynybos stiprinimas mūsų regione, kalbant pirmiausia apie oro policijos misijos transformaciją į gynybos misiją, norėtųsi turėti rotuojamą oro
gynybos sistemą kažkur Baltijos šalyse. Mes vieni esame nepajėgus turėti tolimojo nuotolio oro gynybos sistemas, nes tai yra ypatingai brangus dalykas. Dėl to mes iš esmės manom, kad tai turėtų būti kolektyvinis sprendimas, NATO sprendimas, jaučiant, kuris regionas yra pažeidžiamiausias šia prasme. Ir aišku, Baltijos šalis, visas rytų flangas yra būtent toks. Ir būtent tas nuolatinis sąjungininkų buvimas. Nu, pažeidžiamumas sumažėja su Suomiu ir Švedų įsijungimu. Oro gynybos prasme tai nėra taip, kad sumažėjęs. Ta prasme, aišku, iš visų Baltijos šalių Lietuva turi bent jau NASAM sistemą, NASAM projektą. Bet čia matyti lokalizuotai kažkeliem objektam skirtam. Oro policija Šiauliuose, tai be jokios abejonės. Tai programuojami nauji įsigymai iš toj srity, bet čia vidutinio nuotolio, ar ne? Bet jeigu kalbam apie Patriot sistemas, pavyzdžiui, nu, mes geriausiai žinom, tai be abejo, tai yra viena sistema nuo pusantro. Nu, apie kainą visi jau girdėjo, ryšim su tą žodžiu, kuris skrenda į Ukrainą. Be jokios abejonės ir turėkim galvoti, kad kokiai Vilnių uždengti iš principo, ar ne, Vilnių miestą. Gerai, Kauną. Ne, Vilnių reikia dengti. Bent keturių sistemų. Rimtai? Taip, nes jos veikia sektorinių tokių pobūdžių ir reikia keturių sistemų ir šalia dar turėtų būti ir NASAMSAS, kuris turėtų dengti, saugoti tas pačius Patriot sistemą. Mhm. Tai įsivaizduokit, kokie čia pinigai. Taip, tai reikalingi be jokios abejonės sprendimai susiję su aliansu. Tai čia aliansų žodis. Taip, švedus galima prisitraukti, nes oro gynybos srity gali turi ką pasiūlyti, kaip ir jūriniam domene. Bet čia irgi mūsų dabar didžiulis darbas jos šiek tiek prisitraukti. Bet pirmiausia, jie turi tapti NATO nariais. Mes žinom, kad vengrai kol kas dar neprabalsavę, žada vasarį grįžti prie klausimų. Nu ir turkai, o su turkais labai įdomu. Jie rinkimus turi birželį, Erdoganas paskelbė. Ir vasario 20 jie jau išeina atostogų, kitai tariant, iki rinkimų neturės jokio politinio proceso parlamente. Tai žodžiu, arba jie ratifikuoja su to iki vasario, arba ne. Tai greičiausiai neratifikuoja. Prieš rinkimus jis naudoja tą kortą. Jis naudoja ir truputėlį atrodo, jis atsigavo jo reitingai šiek tiek, nes jis jau buvo nuo opozicinių jėgų atsilikinėjo kokiais 8-7% punktais dar prieš kokį mėnesį. Dabar truputėlį atsigavo, jis supranta, kad tai yra jo išgyvenimo rinkimai. Tai natūralu, jisai darys viską, kad tos rinkimus laimėt. Tai jau, kaip sakau, viską, tai aš jau neįsiu detalės, bet vienas iš dalykų, ką jis naudoja švedų Suomijų. Ypač Suomijai reikia atiduoti pagarbą Suomijom, žiūrėkit. Suomijus, jeigu Suomijai suspręstų atsiskirti dabar, sakytų, mes norime atskirai eiti, tai nebūtų problemų. Ir vengram nebūtų problemų. Nu, dėl vengrų galbūt aš dar palikčiau tą klaustuką, bet turkam neturėtų problemų. Bet Suomijai labai, taip sakyčiau, garbingai pasakė, mes stosim kartu su švedais. Ta prasme, jie kaip tokie broliškos tautos. Man vienas Suomis pasakoja apie tą broliškumą. Ne, čia atskirą epizodą reikia daryti. Yra, turbūt būtiniam lygmenį visko turbūt, bet strateginiam geopolitiniam lygmenį jie mato save kaip vieną regioną ir tą saugumą bendruomenę šiaurės šalių, ar ne, tai jinai visą laiką buvo labai integruota. Tai jie taip, sakykime, ištiesė tokią ranką ir sako, eisim kartu. Nu, Laurinai, ilga įžanga. Gerai, no, bet padarom chronologiškai, prasibėgam. Matyt, pirmas tamstos išbandymas ir buvo pabėgėliai. Migrantai, bėgliai, kaip juos šiame vadinsi. Labai nedaug pas mus jų liko, kiek girdėjau čia visai neseniai. Ne, tai aš tai sakau, kad tai bus. Bet tai, Laurinai, aš priminsiu, mes esam daug kalbėję. Jeigu mes žinojom, kad jie visi pabėgs ir mes vis tiek neįgyvendinsim to, ką pats esi minėjęs, kad uždavinys, partneriam parodyt, kad mes saugom flangą, žodžiu, mes galim juos administruoti ir jie nebėgs tiesių taikymų į Berliną. Tai šitas reikalas kaip ir nepavyko. Nu, kad nepavyko. Nu, jie vis tiek atsidūrė tenais. Na, mes kalbame apie 4200, o jeigu būtume neuždarę sieną, apgrįžimo, tai šiandien tiek partneriam dabar būtų. Bet mes žmonės, matyt, labiausiai piktinasi net sieną, tai ten tie niuansai, ten kai kas mato ten statybos niuansus per savo prizmę, bet čia matyt, reikėtų atskirą epizodą daryti. Bet esmė yra jų išlaikymas Lietuvoje, jų tenais tarpimas ir po to jie vis tiek dingo ir čia realiai pinigai yra wasted. Nu, tie, kurie buvo naudojai jų apgyvendinimu ir maitinimu ir visą kitą. Nu, gerai, nu, pradėkim nuo to, kad... Aš žinau, kad Bakas pasakytų, kad reikėjo juos ir, ir dar šilčiau įkurdinti, bet nu... Tai, žiūrėkit, viską, ką sakiau, taip ir įvyko. Ta prasme, sakiau, kad reikia fizinio barjero, jį turim ir tai svarbu. Barjeras gerai, nes dėl to nesiginčia. Pradėjau kalbėti apie tai vienas pirmųjų. Dar kai kas jaukiasi. Taip, kašunkė, viskas mes žinom šitą. Taip, apgrįžimas irgi...
prisidėjau visaip kaip, kad jisai būtų įgyvendintas ir mano požiūriu galėjo truputį. Aš tą akcentą kiekvienu, kad reikėjo iš vis tų 4000 neįsileisti. Žiūrėkit, tai sutinku, bet įsivaizduokit situaciją. Tu prasideda tokia vat, nauja netradicinė grėsmė, ar ne? Tu pirma turi surinkti įrodymus. Tu turi surinkti įrodymus, kad čia yra Lukašenkos režimo. Bet Lenkai neįsileido, kaip aš suprantu. Jis biškį vėliau atėjo to bangą ir jie sugebėjo neįsileido. Kai mes pradėjome apgrėžimą, tai visas srautas nuo mūsų nuėjo į Lenkiją ir Latviją ir jie automatiškai nukopijavo mūsų veiksmą, kaip ir Latvijai. Tai kitaip tariant, mes parodėm pavyzdį. O iki tol, kiek ten jų mažiau būdavo, jie jos priimdavo pagal tą patį algoritmą, kaip ir mes. Taip, bet aš grįžtu į tą situaciją. Mm-hmm. Supraskime vieną dalyką, reiškia, yra Europos Sąjungos konvencijos, teisės, yra jungtinių tautų visokie ten tai reikalavimai. Ne? Yra žmogaus teisių paradigma, aš jau nekalbu apie nevyriausybinį žmogaus teisių organizaciją. Ir jautrumas tos temos, kaip imigracija, ne? Kas yra vakarų Europoje, yra labai jautrumas. Turėtų būti supratę apie hybridinį karą. Kalbu, va, čia viskas yra birželio pradžia, ne? Viskas mm-hmm. prasideda ir tu, va, tu turi įrodyti pirmiausia, kad čia yra instrumentalizuotas dalykas, ar ne? O ne natūralų imigracija. Tą mes surinkam duomenys ir įrodom, ar ne? Ir tada pasakydamas, pažiūrėkit, kas čia iš tikrųjų vyksta, tu pasiūlai adekvačius sprendimus. Tai tiek fizinis barjeras, tiek apgrėžimas, ypač apgrėžimas, tai buvo, na, mano požiūrėjau, fundamentalus sprendimas. Mhm. Fundamentalus. Ir šiandien, ką mes turim, šiandien, jau taip žiūrint istoriškai, ar ne, kad vieninteliam regione, kuriam nelegali imigracija yra mažėjanti viso Europos Sąjungoje, yra Baltijos šalis. Yra rytinė siena su Baltarusija, 80% yra Lietuvos siena su Baltarusija. Esam pavyzdys kitiems. Ir aišku, dėl tų visų politikų rektiškumų ir tų jautrumų visų, dėl multikultūralizmo, imigracijos ir visą kitą, nu, aš jau nebenoriu tų burtažodžių kartuot, mums negali tiesiog pasakyti, žinai, nu, darom visi taip, kaip jūs darot. Bet jie po posėdžių priekšnoja per petį, sako, šaunuoja. Bet ar visi plekšnoja, ar tik tai mūsų kaimynai plekšnoja? Ir ko norėt, kad visi, žiūrėkit, plekšnoja ir vokiečiai, plekšnoja ir prancūzai, ne visi, bet dalis, ypač suprantantis, kad sienas reikia kontroliuoti. Mhm. Valstybės turi sienas dar net ir 21 amžiui, žemėlapį dar turi prasmės, kai žiūri, kad yra ribos tam tikros, kad reikia uždaryti ir atidaryti duris tada, kai tu pats nusprendi ir tai reikalauja tavo nacionalinis interesas, o ne tai, kad tu priimsi visą pasaulį. Na, jeigu tu nori priimti visą pasaulį, nu, tai tada klausimas, ar yra vakarų civilizacija, ar valstybė yra, da, turi prasmę, ar pilietybė turi prasmę ir visus kitus dalykus. Tai, man atrodo, mes atsakėm šitą klausimą, kad turi. Ir manau, kad tai yra labai svarbu. Tai va, taip, su tais 4,2 tūkstančio, taip, bet irgi, žiūrėkime, jis labai svarbus dalykas, ką mes pirmiausia darėm, ar ne, per tos 2 mėnesius jau, mes iš karto apribojom į teisę judėti. Visą žmogaus teisės atimės. Nu, tai va, tie visi kaltinimai, ar ne? Tam, kad, nu, siūs signalą jau į tą šalis, žiūrėkit, nevažiuokit. Nevažiuokit, nes bus ribojimas. Kol išnagrinės, kol ką, negalėsit išvažiuoti vakarus. Nu, daug jų buvo pasiruošusių kentėti, laukti. Ir turbūt vien šito nebūtų užtekę. Be apgrėžimo, be fizinio barjero to nebūtų užtekę. Bet kartu visą tai, ar ne, tai suveikia. Ašgi siūliau dar pratesti ribojimus. Iškasti griovį ir krokodilų žiūrėti. Ne, dar ribot, kad neišvažiuotų, nes aš užgirdau tada iš mūsų politinės kairės, iš liberalios stovyklos, tai integruokim, duokit darbą, duokit socialinės garantijas, duokit darbą, nu, vat, nu. Nu, taip, normalu, jau, girdėjom šitą dalyką. Nu, visą tai, kur dabar. Mes sakau, tai niekas neįsintegruos, nes tikslas yra žiūrėti į priekį. Čia taip įdomu, pasikalbėjus kai kurie žurnalistais, kurie, na, turėjo ryšių su jais iš stovyklų čia pas mus, ar ne? Klausia, kaip jūsų kolegos, ar dar komunikuoja? Ne, tas toksai, žinai, kaip kiek jiems reikėjo žiniasklaidos tuo metu, kaip jie patys man ieškoti žurnalistų ir panašiai. Tik išvažiavo, sako, patys ištrynė iš kontaktų, sako, niekam jūs nereikalingi. Tai atrodo tą instrumentalizmą iš jų pusės, ar ne? Kaip jie, nu, instrumentiškai žiūrėjo. Ne, pragmatiškai žiūrėjo. Vėsiškai, tai prasme, tai tą turėkim galvoje. Nu, tai, man atrodo, mes suprantam, su ko mes čia turim reikalą. Nepamirškim, kad dar čia yra Lukašenkos biznis buvo didžiulis, jisai mus norėjo pažeminti, jis norėjo mus prie derybų stalo pasodinti, jis norėjo mainais į tai, neva, tai problemą sprendimą išsireikalauti, išsimuš savo kažkokių nuolaidų, gal sankcijų nuėmimo. Mes atmetėm šitą jo visą logiką ir aš manau, kad labai teisingai padarėm. Ir turim visai, sakyčiau, labai neblogą rezultatą. Dabar, pavyzdžiui, kai žiūri, va, tos, jau dabar 8 šiandien, ten, 14, 40, kurie, tai iš esmės tie patys, kurie bando judėti. Bet kas įdomiausia, ką pasieniečiai man sakė, nebėra vaikų ir nebėra senolių. Mhm.
su kuriais jie rizikuodavo, prisidengdavo. Nu, mes žinom, kaip ten būdavo. Mhm. Atsimenu, aš vieną tokį vat, prieš metus pareiškimą turėjau po to truputėlį karštą kėdę tokią iš mūsų kairės, žodžiu, apie ten europietiškus politikos standartus. Man buvo prikaišėjama, kai aš kai ką pasakiau, bet manau, aš buvau teisus šitoje vietoje. Ir supranti, kad apgrįžimas, jisai kažkuria prasme saugo žmogaus teisės. Nes tu, nu, aš suprantu, ir taip pat šypsos ir kolegos iš vyriausybės organizacijos. Tai šiandien nėra čia vaikų prie sienos šalančių, nėra senolių šalančių, tik dėl to, kad mes čia saugom sieną. Praeitą žiemą visi sušalo. Nu, tai tuo metu dar jie nesuprato, kur link, kokia valstybės yra politika ir bandė ją pralauš, mes nepasidavėm. Ir aš manau, kad tai yra labai, labai stipru. Gerai, Laurinai, jeigu galima, tai iš vienas iš darbų iš šių metų, ir kas yra labai svarbu, jis prasidėjo, aišku, praeitais metais pagal priimtus sprendimus, bet šių metų, tai galiu aš tikrai šiandien pasakyti, prasme, kad mes turim užbaigtą fizinį barjerą, ir čia vėl komitetas ir parlamentiškai prižiūrėjo projektą, bet reikia duoklį atiduoti pirmiausia visiems ir rangovams, ir kurie organizavo. Kas įdomiausia, čia toks įdomus. Ten buvo niuansų visokiausiai. Ne, čia, kad, nu, tu greitai darai projektą, ar ne? Nu, įsivaizduokit, tai visą laiką bus niuansų. Bet jinai yra, tvora yra, jinai veikia, jinai duoda reakcijos laiką ilgina, ir tu gali tada greičiau atvažiuoti, greičiau jos, net ir perėjusius tvorą, tu gali jos po to gražiai. Čia, manau, svarbu yra tai, kad gal. Laurinas nepasistatė naujo namo per metus, dėl to mes galim ramiau reaguoti. Ir kas yra labai svarbu, vat, čia yra pavyzdys, būsiu turbūt gal nelabai populiarus, jeigu jūs man paklausiu, kuris ministras vyriausybės yra stipriausias, aš atsakyčiau Dainius Kreivys. Nes, Laurinai, karmos taškai dega. Aš atvirai sakau, aš suprantu, yra niuansai dėl to viso to elektros kainų, ar ne, bet visi strateginiai dalykai. Ir ta pati fizinio barjero statyba, čia buvo jo kontroliuojama įmonė darbas. Jo ministerijos kontroliuojama įmonė darbas. O jis pastebėjo, jis nekomunikavo visiškai apie tai. Jo kaip ir nebuvo, ne? Buvo VRM komunikacija, Kasčiūno komunikacija, žinai, bet nekai. Jis gal turėjo kitų business as usual dalykų. Bet jam reikia tu pagarbų už tai, kad jo, jis tikrai prie tos projekto rimtai sėdėjo ir premjerė buvo pasiėmus šitą projektą prie savęs labai arti. Ir aš manau, kad tai davė didžiulį efektą, didžiulį sėkmę. Tai mes turim tai. Turim beveik 100% sienos stebėjimo sistemų jau. Ir apgrįžimo politika. Dabar jinai įtvirtinta per nepaprastą padėtį. Tai šitą triadą aš vadinu. Viena Laurinai, stipriausių paminėjot. Europos Sąjungoje dabar esančių sienos apsaugos sistemų. Ar vis dar reikia, reikia nepaprastos padėties, kurią mes turim? Ant nepaprastos padėties sukabinti du dalykai yra dabar. Mm-hmm. Apgrįžimas. Be jos neįmanoma. Tai gali per ministrės įsakymą, bet kaip tai atrodo? O per Seimo įstatymą kokį nors? Nu tai dabar, pavasarį bandysim įstatymą integruoti, bet supraskit, kiek jiems bus kliksmo. Nebus, bet jį reikėjo galbūt ant smūgio daryti, kai buvo karščiausia ir tada būtume išvengę šitų galbūt, nepaprastųjų padėčių. Galbūt, sutinku, bet planas toks dabar, ne? Tai vienas dalykas, aiškis, tai pakabinta ir rusų vizos, piliečių, Rusijos piliečių vizų. Tas sprendimas neįleisti Rusijos piliečių, išskyrus tam tranzitas į Kaliningrados rytį, reiškės, sunkvežimų vairuotojų nesankcionuotų prekių, kas yra pagal visą logiką. Tai išskyrus šitas išimtis, jų mes neįleidžiam. Nu, dar humanitarika yra, kuri labai, ta prasme, nėra ten daug jų. Tai irgi pakabintas sprendimas ant nepaprastos padėties. Tai šitie du sprendimai, čia svarbus sprendimai. Dargi pasidarėm įstatymą, vėlgi, mūsų iniciatyva, kad dabar į nepaprastą padėtį galėtum įdėti galimybę riboti net sandorius Rusijos piliečių. Nes girdim, ar ne, kad atvažiuoja, kažką čia perka ar panašiai, kadangi dabar sankcijų politika yra europinė, tai mes kaip nacionalinė valstybė galim tik tai uždrausti važiuoti, pavyzdžiui, kažkuriems tai Rusijos piliečiams, ar ne, tas kurti naugau sąrašą. Bet jeigu nori, pavyzdžiui, uždrausti jiems dalyvauti kažkokiuose tenais nusavybės įsigijimuose, ar ne, ir kitų, tu to negali padaryti. Ne per nepaprastą tu gali ir mes pakeitėm įstatymus, kad galėtum įdėti nepaprastą dar ir tokį ribojimą. Manau, jis svarbus dalykas. Nacionalinio saugumo požiūrį. Bet žmonės labai jautriai reaguoja. Laurinai, vandens yra tenais, jeigu ką jis įsipilt. Žmonės jautriai reaguoja į tą nepaprastos padėties ir nuolat bado pirštų į Lenkus ir Latvius, kurie neturi jos. Nu kaip neturi? Aturi. Aišku, turi. Tik sienos ruožia. Mes net gal net kažkur daugiau, ta prasme, tai ir mes tik tai sienos pasienio ruožia. Mes tik tai pasienio ruožia. Šiuo metu. Gerai. Nu, žodžiu, bet kokiu atveju Laurinui reikia už sieną atiduoti pagarbą, nieks matyt to, dėl to nesiginčis. Galvoju, ką mes čia chronologiškai sekantį. Nu, manau, kad vis tiek reikia chronologiškai imti, matyt, brigados klausimą. Šiek tiek panašauti. Ar
Kaip va dabar, va, tai pasižiūrėjus retrospektyviai tas reikalas. Gabrielius toliau tęsia tam tikrus pasisakymus. Laurinas yra priskiriamas Gabrieliaus stovyklai dėl brigados. Nesakyčiau, kad tai yra kažkokia tai stovykla. Mhm. Yra nacionalinio interesų suvokimas. Suvokimas, kad priešakinių pajėgų čia buvimas iš sąjungininkų pusės yra mūsų svarbus nacionalinis interesas. Atgrasantis priešą, atgrasantis ordas, nu, bet kokių bandymų tripti mūsų Ar žemės. Krašto saugos ministerijoje vadovybė supranta tai? Aš manau, kad supranta. Mhm. Aš to nebejoju. Klausimas galbūt dėl taktinių dalykų, bet ne apie strateginį dalyką. Tai čia yra viskas sutarta dėl to. Dabar, jeigu taip žiūrim, kadangi metus apžvelginėjom, tai tokį momentą pasakysiu. Apie priešakinių pajėgų idėją vėlgi mes pradėjom kalbėti ir aš pats pradėjau kalbėti kažkur tai apie vasario mėnesį šių metų. Išsitraukęs tokį, žodžiu, žemėlapį iš šaltojo karo laikų, kur buvo dar rytų Vokietija ir vakarų Vokietija, ir kur ant, iš vakarų pusės ant rytų Vokietijos sienos stovė apie 900 tūkstančių NATO karių. Matėm šitą Laurino postą, prisimena visi. Taip, nu, jis toks, aišku, tai galbūt supaprastina situacija, ta prasme, kad tokių pajėgų dabar tikrai negalėtum generuoti, bet pati idėja prieš akinę gynybą, tai yra galimybė kautis iš kart ant linijos. Ir tas suveikė. Tas suveikė istoriškai liūdį. Internetas veiktų labai stipriai ir dabar. Ir mes su ta idėja ėjome į NATO viršūnių susitikimą Madride. Ir labai sėkmingai nuėjom. Ta prasme, nors jau buvo kalbančių, kad čia jau gal nepersistenkim, tos nebus judėjimo link brigados, to nepavyks įtvirtinti. Bet aišku, ir geopolitinis kontekstas ir mūsų diplomatinės pastangos padėjo Madride išėjti su labai stipriais teiginiais išvadose, kurias po to jau galima imti kaip tokia atspirties taška ir eiti į priekį su praktiniu gyvenimu. Tai pirmas šių metų pusmetis šia prasme buvo ypatinga sėkmė. Ir einam toliau. Ir čia, aišku, jau tas natūralus klausimas jie dažnai ir man užduoda, kodėl vokiečiai? Mes, man atrodo, su Laurinu esame šitą klausimą epizodas išnagrinėję. Laurinas sako, kad finansiškai niekas negali patemti, yra manančių, kad reikėtų bandyti prikalbinti JAF arba tartis su Lenkais dėl pakeitimo. Ir dar vienas dalykas šalia to. Ne? Mesgi turim priešakinių pajėgų kovinės grupės. Prieš šešis metus priimta NATO sprendimą. Kai Grybauskaitė su Merkel iš esmės sutarė. Tas įgi buvo saugumo prasme labai svarbu, kad Estijoje veda Britai, Latvijoje toks taugia nacionalinis, bet veda kanadiečiai, Lietuvoje veda vokiečiai ir Lenkijoje veda amerikiečiai. Tai va, tai natūralu, kai tu susiriši tam tikrą prasme, ar ne, per šitą prizmę jau šešis metus egzistuoja vokiečių vadovavimas priešakinių pajėgų batalioną, tai natūralu, kad su vokiečiais gali kalbėti apie kažkokį papildomą dalyką. Svarbiausia, kad jų pėstininkų kovos mašinos pajudėtų, kai reikia. Ne, žiūrėkit, viskas ten dabar gerai, yra sutvarkyta, yra kitos niuansas dėl pumų, ten visą kitą, bet čia dabar... Tai aš apie tas ir kalbu dabar, ne apie mūsų sopulius. Reiškia, vidaus reikalai, bet aš manau, kad tas viešumas, kuris dabar pas juos užsisukęs, irgi padės turbūt tas problemas spręsti. Na va, ir dabar mes pradėjom visi kalbėtis, kaip nuo to NATO viršūnių Madride susitikimo galėtume dar labiau stiprinti rytų flango visą gynybą, tą priešakinę gynybą. Tai jeigu Estai su Britai sutarė vystyti tą jau bataliono grupę, kurie vadovauja Britai, iki tam tikrų reiškia, sakykime taip, modalumų, kurie padidintų jos atgrasimo į poveikį, tenais jie irgi neplanuoja, kol kas negirdėjau, kad Britai planuotų visos brigados dislokavimą, čianais ten irgi yra ten toks vadinamas tas prieš prepozicioningo idėja iš ankstinis ginkluotės dislokavimas, kad galėtų ateiti didesni junginiai greičiau. Kažkas panašaus yra Latvijai. Lietuva su vokiečiai sutarė kurti paliekam ramybėj tą į priešakinių pajėgų bataliono kovinę grupę, kuri šiaip jau yra, ar ne? Jinai funkcionuoja ir toliau. Ir šalia mes kūrėm dar vieną, reiškia, modelį. Modelio dabar esmė, vokiečiai priskiria, jau faktas, priskiria brigadą čia Lietuvai savo ir į kurią vadavėte. Ta mes jau dabar turim. Jie padarė labai greitai. Ir mes įginamų darbus tokius nedidelius padarėm, kad jie galėtų čia nais ateiti. Tai jau tas jau yra. Na ir natūralu, dabar noras mūsų yra, kad ta brigada būtų čia Lietuvoje. Turbūt reikia sutikti dabar po viso šito tokio triukšmo viešoje erdvėje ir po balsų. Kad neturim vietos. Ne, parengtos. Faktas. Tai čia reikia suvokti, tai yra dviejismės strategija. Yra mūsų namų darbai, tai parengti visą infrastruktūrą, trinariavimuose erdvės, apgyvendinimas, saugyklos, sandėliai ir visa kita. O vokiečiam reikia stiprinti Bundesverą
Taip, kad jie tas brigadas... Bet, Laurinai, viešoje erdvėje vokiečiai nuolat užsimina, žodžiu, apie tam tikras niuansus, kurie mūsų nelabai tenkina. Ir aš turiu meni, kad ta brigada nebūtų čia permanent, jinai būtų kažkokia, žodžiu, permanent, bet kitoje erdvėje. Tai mes tai jaučiam. Tai dabar visus tos du eismus, lietuviška ir vokiška, lietuviškas ekspektacijos ir vokiečių galimybės ir ekspektacijos, reikia kažkaip suintegruoti, suvienodinti. Na, visi turime interesą. Tai dabar, ką aš jau dabar pradėjau akcentuoti, kad norint suartinti visą tai, tos du kelius, reikia kalbėti apie tokius dalykus kaip tarpinių stotelių logiką. Mūsų tikslas brigada čia, ar ne, jis išlieka. Bet atsižvelgiant į mūsų namų darbus ir vokiečių namų darbus, padarom taip, kad pagal tarpinės stotelės padarom namų darbą, vokiečių padarom namų darbą, integruojamas. Na, pavyzdžiui, bataliono dislokavimas. Yra amerikietiškas modelis Brigade Forward. Yra brigada, irgi kaip dabar mūsų atveju, priskirta kažkuriai šaliai, bet jinai nėra toj šaliai, bet jinai turi batalioną čia dislokuotą tos brigados, sakykime, ir tą vadinamą veidrodinį personalą brigados. Ne? Kad jinai, na, kuo greičiau ateitų ir panašiai ir jau susirištų. Tai vat galėtume nuo to dar labiau pradėti, antras žingsnis po to, ką mes jau dabar turim, galėtų būti toks. Po to galbūt dar vienas batalionas, ne, kovinis batalionas ir panašiai. Tada jau iš ankstinė ginkluotas dislokacijas, sakykime taip ir taip toliau. Ir truputėlį po truputį eiti, nes suprantam, kad ir vokiečiam reikės padaryti daug namų darbų. Ir aš tikrai manau, kad tai yra, be to triukšmo, kuris visur yra čia aplinkui, tai yra patikimi partneriai. Vokiečiai yra patikimi partneriai. Tai yra mūsų sąjungininkai. Jei mes suprantame, kad Laurynas kitaip negalėtų pasakyti. Netgi... Ir nesakyčiau, turbūt kitaip net yra kitoje aplinkoje. Ta prasme, tikrai. Tik reikia, aišku, suvokti jų planavimą, investicijų, dar poreikį, galimybės ir mūsų tą, sakykime, taip irgi namų darbų visą tą kelią. Ir jeigu mes tą suartinsim, mes tą efektą pasieksim. Tik žiūrėkit, iškart, kad nepamesti esmės. Mhm. Tai yra labai svarbus dalykas, šitas priešakinės pajėgos, bet yra svarbi dalis. Plataus paveikslo, kuris irgi spręsis į NATO viršūnių susitikimo, bet jūs matyt ir mes visi viešoje erdvėje mažiau apie tai kalbėsim. Tai yra regioniniai NATO planai. Planai ir dabar yra, bet dar konkretesni, su dar aiškesniais resursais, priskirtais gynybai rytų flango. Ir dabar tas procesas vyksta karinis planavimas. Ne, mes tų planų nepavartysim, jie bus įslaptinti. Bet faktas, kad ta brigada, ar jinai būtų priskirta ir veiktų iš Vokietijos suvadavėte čia, ar jinai būtų dalys jos čia, tai yra platesnio planavimo dalis, kur yra ne vienintelė brigada čia gintų Lietuvą. Daug brigadų atvažiuotų ginti Lietuvą. Ne? Dabar vyksta klausimas, kiek jų turi būti parengta, kiek jų turi būti čia priskirta visam šitam regionui, kad jos būtų jau realiai parengties lygiai, kad būtų galima ateiti per 2-3 dienas, tam tikrų atveju per 10 dienų, per 30 dienų, iki 180 dienų. Čia skirtingi sluoksniai. Ne? Mes apie tai esame šiek tiek kalbėję ir taip toliau. Tai čia tokio didesnio planavimo dalis. Tai vat, kai mes kalbame apie tos dalykus, reikia matyti tą bendrą paveikslą. O šalia to be abejo yra dar oro gynyba, apie kurią mes jau šiek tiek kalbėjom. Tai Laurynai, nu, žmonės mėgsta detalės, tai iškart turiu paklausti. Taip. Buvo ir klausimas, žodžiu, kamo viceministras pasitraukė. Čia tamstas nuopelnas, ar kažkas kito, žodžiu? Nu, ta prasme, aš nelabai ir gilinausi į tas priežastis. Sako, kad jisai turėtų į Tėvynės sąjungą pakliūti, ten kažkur pabrūkšnio buvo netoje. Ne, tai labai realu, ta prasme labai realu, jeigu kažkas iš mūsų... Tampa konstitucinio teismo pirmininkais. Arba laimės merų rinkimus, tikrai linkiu sėkmės Jonui Gudauskui Šilalėje. Galų gale net, jeigu ir kažkas Vilniuje netikėto gali atsitikti. Pavyzdžiui, jūsų partijos buvęs kolega laimės. Jisai sąraše yra, jisai pagal sąrašą rinktas. Mm-hmm. Taip, tai pirmas užbūkšnį dabar yra Vilius, taip. Tai jisai, matyt, jau beveik 5 minučių Seimo narys, aš tai sakyčiau, taip. Nu, gerai, be 15. Tai dėl to ir išėjo, jūsų manimu, kad aš tai noriu atviesti, kaip sako. Aš noriu interpretuoti. Jo sprendimas dabar yra labai svarbu šitam kontekste, kuo greičiau ministrų susidėlioti iš naujo tą komandą politinį artimiausią viceministrų, paskirti darbo grupės, kuri yra suburta su vokiečiais vadovą. Uh-huh. Jis turi, mano požiūrį, irgi būti viceministro lygmens. Uh-huh. Kad būtų galima realiai toliau tęsti tas dėrybas ir praktinių modernumų sprendimus, kad tos du kelius, apie kuriuos aš kalbėjau, suintegruoti. O kaip jums atrodo, kaip politikui kito ministro kišimas į krašto apsaugos ministerijos orbitą? Žiūrėkit, brigandos klausimas į priešakinę gynybą nėra žinybinis reikalas. Ir va, tą institucinį patriotizmą, kuri visada buvo Lietuvoje labai daug, čia mano, čia ne tavo ir panašiai, reikia mesti į šoną.
Ta prasme, tai yra nacionalinis interesas. Tai yra gyvybinis valstybės interesas. Tai yra urmo interesas, ir kamo interesas, ir prezidento interesas, tai yra vyriausybės interesas, inkorporė, ta prasme, premjerės interesas ir panašiai. Tai kitaip tariant, visų mūsų, visas tautos interesas, aš taip pabrėžiu. Tai nėra taip, kad čia yra kažkam, tai yra priklausantis veiklos baras. Tai aš visiškai suprantu ir pateisinu ir visiškai remiu Gabrielių, kad jisai šitoje vietoje yra na, aktyvus ir nori. Nori, kad tai atsirastų ir taptų realybę. Ten galima galbūt analizuoti kiekvieną pavienį veiksmą, bet pati strateginė kryptis jo mano požiūriu yra teisinga. Jo, mes atskirų statementų neanalizuosim, nes čia matyt tada jau Laurinas šiandien visus kitus darbus turėtų dienos pabaigti. Ok, tai žodžiu, matau, Laurinas jau žiūri laikrodį, ne, mes jau dar nepaleisim, tai taip greitai, žodžiu, manau, kad galim šiuo metu paliesti ir kitą klausimą, žodžiu, kuris čia susijęs su mūsų sienomis. Hipotetiškai gali būti, kad reikės spręsti Karaliaučiaus problemą. Jeigu karas... Patikslinkit. Aš, jo, patikslinkit. Ir čia yra daug interesų, matyti ir regioninių, jeigu šitą zoną taptų, nežinau, panašu kažkas į Kosovą ar kažką ateity. Ar yra kažkokia jūsų partijoje pozicija, kaip mes stovėtume, jeigu reikėtų, nu, nežinau, tenais... užtikrinti pasidalinimą, įtakos, žodžiu, ar panašiai. Nu, čia mes kalbam... Su kuo jūs čia planuoja darytis? Lenkai, vokiečiai, matyt, visi turi tam tikrą interesą į Karaliaučių. Čia geriausia šitą dalyką, šiaip tai Audrius Bačiulis atsakytų. Tai Audrių linkėjimai. Žodžiu, jis yra mane ir pamokęs šiaip prieš kelis kokius 8-9 metus, kur aš iki taip pat panašiai maščiau, dar būdamas nesėjime. Čia... Būdamas jaunas. Taip, pats damas, žodžiu, 50 metų, leista administruoti, žodžiu, no. Taip toliau žinom tos dalykus, ar ne? Ir aš taip kalbėjau ir kalbėjau. Nu ir jisai tokia pamoką davė ir po to aš pats pasinagrinėjau iš tikrųjų, sako, žiūrėk. Nu, iš principo niekur nerasit, kad 50 metų. Nėra tokio dalyko. Niekas nėra parašyta 50. Nu, aš tikiuosi, mūsų žiūrovai nėra, žodžiu, nes... Ne, jeigu rasi, tai žiūrėkit, iš kart mano, tada galim keisti viską, bet, aha. Žodžiu, nėra 50 metų. Ten gal buvo laikina administruoti be tam tikro kažkokio tai aiškaus termino įvardinto. Ir be abejo, jeigu jau kel klausimą, ar ne, kam tai turėtų būti, aišku, ten galim prisiminti ir komandą, ir prūsų praeitį, bet faktas tai yra Rytų Prūsija ir Vokiečiai, ar ne? Bet susivienijus Vokietijai, jie persirašinėjo sutartį su Rusija, tuomet dar nežinau, ar Sovietų Sąjunga, reikia pasitikslinti, ar ne? Ir jie galėjo šitą klausimą iškelti. Galėjo kaip pretenziją, kaip diskutuotiną klausimą iškelti, ir jie jo neiškėlė. Jie savotiškai, nu, pripažino, suprantama, kad būtų buvę sunku jiems tuo metu kelti. Aš suprantu, kad mes rasim pateisinimą. Taigi, teisinė prasme, kaip čia be širdis mūsų be plaktų, kiek mes čia turėtume fantazijos šitą vietą. Bet čia ne tik teisinė prasme. Jo, tai dabar žiūrėkit, tai čia toks mano moment, atsakymas į tos dalykus. Bet, jeigu kalbant apie karo grėsmės scenarijų ir Kaliningrado srities Karaliaučius vaidmintame, tai be jokios abejonės. Čia tai mes turim labai daug scenarijų ir daug algoritmų, kaip viskas bus išspręsta mums palankių kelių, bet jiems nepalankių kelių. Aš tą visą supratau, bet čia klausimas buvo galbūt apie galimą Rusijos teritorinę dezintegraciją ir kokią mes politiką palaikytume šito regiono klausimu. Aš tikrai čia. Kol kas nenoriu leistis į Rusijos teritorinės dezintegracijas, ko aš galbūt ir neatmeščiau. Aš tik priminsiu istoriškai, pas mus jis pakankamai stipri buvo kaliningradistikos studijų kryptis, ta prasme, jinai buvo su profesorium Raimundu Lopata, čia prieš kokius 15 metų. Inga Stonytė Talačkienė, dabar užsienio reikalų ministerijos politikos direktorė, daug vadovėlių ir daug gerų knygų parašyta apie yra patapatybę Kaliningrado žmonių, kad būdavo jauna karta užaugo, kuri nebuvo Maskvoje, bet buvo Europoje. Bandėm taip analizuoti, kad ten tikra kitokia tapatybė. Buvo dalis politinio elito Kaliningrado, kuri, na, buvo linkusi bendrauti, buvo daug formatų, kai ten mes suvažiuodavom dar tokiais 2005-2006, pas buvau Kaliningrade 2006 magistro studijos, 2005, ta prasme, tai, žodžiu, su tokiais įdomiais įspūdžiais, tiesą sakant, nu, viskas labai, žiūrėjau, konferencijos tokia mokslinė, supratau, kad patekau į tokio silovikiško mąstymo kažkokiu tai reiškės konferencija, galvojau, kad ten kažkokių šviesesnių, nu, da mes dar turėjom tų iliuzijų tuo metu, žinai,
Kai kuriai su kolegos ir dabar turi, bet gradai. Jo, jo. Tai, tai, bet kai, kai su jais, nu, ten pakalbėjom, aš jiems atviradėjau, kaip mes matom savo saugumą, jie, aišku, įsivizdavo visą kitą, ir, aišku, vakare ten sėdėm prie, žinai, prie, prie ten, prie, nu, su jais vis tiek. Ir kol apie ten, apie futbolą, ledo ryturį, viskas labai įdomu, ir tik tai, kai jau ten apie geopolitiką, tai viskas, ta prasme. Nu, nu nebegali kalbėti. Nu, nebegali arba duoti snukį, arba gauti snukį, arba, nu, kažką. Ir kai man žmogus tostą sakydamas, nu, ne man sakydamas, bendrai, sako, nu, sako, znaite, mė tak uskas čia žyt v Rosiji. Uska tai, suprantat, nu, jam, vat, kai sovietų žlugo Sovietų sąjungą, jam tapo labai maža ta Rusija, suprantat, jam, nu, jam nori siplėstis, suprantat. Aš taip sakau, a ta kak nam tada žyt, žinai, nu, su mintim, bet tai yra užkoduotas imperializmas. Ta prasme, jie nežino, kur prasideda, kur baigėsi jų sienos. Iš čia, va čia mes turim tokį reikalą. Ta prasme, aš nenoriu grįžti analizės, ką mes jau 600 kartų analizavę. Bet vien per tokį būtinį, žinai, tai va, akivaizdu, kaip jie visą tai mato. Tai va, tai tuo metu aš plėtoju toliau, ar ne, Kaliningrado tematikoje. Tai dar buvo tokių, ten, tokių, va, pilotinio regiono idėjų. Nu, kitaip tariant, gal pasiūlom Kaliningradui tokią gilesnį integraciją Europos Sąjungą su kažkokiais prekybiniais ryšiais, kad įsileistų investicijas lietuvių, lenkų, kad tokį padaryt kažkokį modelį, galbūt po to ilgainiui, žinai, tas autonomija, nu, žinai. Bet mes nepamirškim, kad ten yra bet po to viskas. Karininkų tai ir jų viskas. Šeimos narių pakankamai didelė populiacija. Jų nebūnant tai, ten, galbūt visai kitaip. Jo, ir tai nieko ten nebūtų, bet ir buvo kamštis įkaltas šitą vietą, nes jie pajuto tas tendencijas, kokiais 2008-2009 tas istorijos visos baigėsi ir jie ką padarė. Jie suprato, kad kariniai strategai Kaliningrado matė labai stipriai, kad, žiūrėkit, nu, iš tikrųjų ir dabar tas niekur nedingsta. Mums tik tai gal kartais kitaip atrodo iš Briuselio arba iš Vašingtono, žiūrint, tai atrodytų lygiai taip pat kaip ir prieš 20 metų, kad jie yra iš esmės sūris pelėkautose. Yra Lietuva NATO, yra Lenkija NATO, yra iš esmės visas NATO erdvė, kur jie galėtų būti ir uždaryti. Ne? Tai ką jie pradėjo daryti, nuo kažkų 2010-2009, realiai sukurti ašaką gerklėje mums. Vat iš sūrio pelėkautose tapti ašaką gerklėje, militarizuotas, su visom sistemom, ar ne, ten, su parengtim kovinė, milžiniškas karinis forpostas, kad jau jis būtų skirtas blokuoti Lietuvą nuo NATO erdvės, ar ne, per ten blokuoti Baltijos jūrą ir mūsų Baltijos šalis. Kad nu, Baltijos jūros jie matyti neužblokuos, ne prie geriausio noro, žodžiu. Nu, bet, žinai, nu, okei, okay, daug dėvė, bet, nu, kol kas jie ten dominuojantis savo laivynų, galim ką nori kalbėti, bet kol kas jie yra dominuojantis, kad mes galėtume realiai paversti vidinę jūrą NATO, tai faktas, mes tą galim padaryti vien taip. Galėtum kirstelti ten iš Talino ir Suomiją ir atkirstant jos visą tą judėjimą iš Peterburgo kryptimą, ne, iš krypties, iš Peterburgo uosto. Tai čia faktas, bet aš tik noriu pasakyti, kad kol kas jie ten yra pajėgumą jų didžiausia. Ta prasme, čia negalim, nu, čia yra, nu, būtų ignoruoti neteisingą faktus. Tik tai ką padaryti reikia, kad taip nebebūtų. Tai mes link to ir su šiuo švedų Suomio narystė, matyt, atsidaro galimybę tai daryti. Mhm. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad va čia prasme mes turim scenarius, kaip dengti tą galę Kaliningrado. Ta prasme, gali būti labai greit ir paratin viskas uždengta, jeigu įsijungtų visos pajėgios sistemos NATO amerikiečių ir visą kitą. Tai tikrai vis dar yra sūrį. Klausimas buvo ne apie tai, bet šitas irgi geras buvo sakymas. Nu, tai sakiau. Gerai, Laurina, tada paimkim kitą didelį veiklos barą, civilinę, tą žodžiu, gynybą ir panašiai. Kaip pačiam vat, atrodo tas projektas ir vat, jo, žodžiu, dabar, genezė? Kalbam, nu, du momentai. Tai pirmiausia yra civilinė sauga. Mhm. Nuo ekstremalių situacijų įvairių, reiškia, Astravo galimų scenarijų. Nu, aš iš karto duosiu tokį, žodžiu, neskanų potėpį, vat visai neseniai kalbėjau su vienu gerai išmanančiu civilinę saugą asmeniu, kalbu apie Šaroną Jasikevičių, ir jis sako, kad, nu, bullshit, krep yra mūsų visi tie pastatai, žodžiu, punktai mokyklose, kur vienu šūviu būtų galima neutralizuoti, žodžiu, 500 žmonių. Matyt, aš dalinai, visų pirma, kas vyksta, čia pati vyksta pirmą kartą per 30 metų. Galim ten, žodžiu, turbūt daug kas kritikuos Agnę Bilotaitę, bet ministerija ir jinai pati civilinės saugos srity padarė labai nemažų darbų. Bent jau padėjo ant bėgių. Vat pavyzdžiui, tu priedangų paieškos, įsivertinimas ir jų registracija savivaldybėse, ar ne? Yra tikslas, kad apie 70% visuomenės turėtų priedangas, bent jau priedangas. Bet kokia priedanga yra mokykla, žodžiu. Okay.
Tai dabar, žiūrėkit, nu, tai jeigu mes įsivaizduojam, kad slėptuvės tos, kaip mes įsivaizduojam, kur, tai čia yra nu, milijardų iš investicijos, nu, milijardinės investicijos įsirengti rimtas slėptuvės bent jau 30% visuomenės ar 50%. Nu, čia yra milijardiniai dalykai. Dėl to aš sakau, aš taip kažkada per komitetą netgi sakiau, žinai, aš kažkada vis laik taip su šypsina žiūrėjau į metro projektus. Kaip buvo, žinai, metro judėjimas. Taip, žinom vieną politiką, kuris galbūt grįš ir metro pastatys ir turėsim kur slėptis. Tai, bet tai į Kyjove, Charkiove metro, taip. Tai buvo išgyvenimas žmonių. Ir va, tuo metu, kai prieš 2-3 metus diskutavom apie metro, aš nelaikiau, nu, kaip tokio, net nesusimašiau, kad tai gali būti argumentas. Aš dabar nenoriu sakyti, kad reikia metro būtinai Vilniuje, aš net rimtai svarstyčiau, bet gal per mažas miestas, gal net tokios išplanavimas, gal per brangų visą kitą, bet suprantat, kur yra, kiek mes turėtume na, sprendimų dabar problemos, jeigu turėtume metro Vilniuje, pavyzdžiui, ne tik, aišku, nu, jis, jeigu jis eitų po žemę. Tai kaip pavyzdį sako, kiekvienose šalyse jau metro yra laikomas pirmiausia civilinės saugos projektų, o ir tik po to jau yra infrastruktūros susisiekimas ir visą kitą. Tai kalbam bent jau įsivertinti, ką mes turim, kokie pastatai galėtų tarnauti bent jau tam tikrai priedangai. Ir dabar jie yra įžymimi, yra internete gali rasti live lentelę, kur matai, kokioje savivaldybėje yra ir kur jos yra tos vietos. Psichologiškai nusiramint gali. Ne, nu, bet tai bent jau, žinai, kur, žinai, kur eit, iki šiol mes šito neturėjom. Tai ta prasme, darbai iš šio prasme, kiek mes su tom investicijom, kurias dabar tam galim skirti, na, jinai yra daromi. Jie yra daromi. Tai čia kalbant apie civilinę saugą. Jeigu kalbė apie civilinę gynybą, tai čia tas kitas aspektas. Ir aš, vat, kai kalbu apie visuotinės gynybos principą, irgi labai didelį dėmenį skiriu tą civilinį gynybai, nes kai aš Charkovo mero paklausiau, tai kaip jūs apsigynėte, ar ne, jis, aišku, kalbėjo apie karinius sprendimus, bet jis pasakė, miestą galima užtvindyti šiukšlėm ir paralyžuoti, maisto gaminimas, medicininės paslaugos ir visa kita, kai, nu, kai subombarduotos ligoninės ir visa kita, ar ne, tai yra civilinės gynybos jau elementai tampa. Kaip jie ruošėsi tam, kiek čia visuomenės įsitraukimo ir ne tik ginklų reikalinga buvo, ar ne, kaip jie ieškojo savo norių padėti spręstos dalykus ir taip toliau. Tai mūsų sistemai irgi reikia, pradėti galvoti jau netinka, turim judėti tą kryptim, kad civilinė gynyba ir pasiruošimas jam ir jai irgi turėtų būti, sakykim taip, prioritetas, tai yra, kad mūsų ligoninės pasiruoštų veikti karo sąlygom, ar nes rusai daužys ligoninės. Čia geras klausimas, kodėl mes apie tai tik dabar galvojam? Ką mes veikiam 8 metais, 12, 16? Nu, aš nulenksiu tų gal, sakysiu taip, nu, bet o parodyk man, kuris va, tuo metu stovėjo ant bačkos ir sakė, kodėl to nedarot ir panašiai. Tuo metu sakė, nereikia gynybai pinigų. Socdemų partija 18 metais nepasirašė gynybos susitarimo dėl 2%. Suprantat? Dabar dėrybose dėl šito susitarimo, kurį pasirašėm Liepą, jie jau sakė, rašykimės dėl 3%. Jis gali visada transformacijas. Dar aš su Palucku sėdėjau laidoj, likus savaitį iki karo pradžios, sakė, kad tik kažkokie karo šaukliai čia su manim diskutuoja, man taip sakė Palucka. Suprantat? So, čia mes balandžiai, čia vanagai sėdė ir kalba, kad karas bus. Ką jūs čia sako kalbat? Tai suprantat, kokios transformacijos vyksta? O kas valdžioj buvo daug metų, tai žinot kas. Na, daugiausia atveju, tai ne. Nu, žinom, kadencijų buvo ir Tėvynės sąjunga valdžioj pakankamai nemažai. Tai ta kadencija visi pirma paženklinta didžiulė ekonominė krizė, tuo metu, aišku, prioritetas, kuris... Nu, matyt, galima būtų dėti paralelės. Energetinis saugumas. Galima būtų dėti paralelės. Tada buvo ekonominė krizė, dabar buvo COVID-o krizė, žodžiu, taip kad... Gerai. Buvo tų problemų. Gerai, tada šiek tiek detalių, žodžiu. Ginklai Baltarusijos, Rusijos piliečiams, kai kas sako, čia yra tiesiog lašas, palyginus to, kad pavyzdžiui, mes vis dar neturim struktūrizuoto parengto rezervo. Tai gerai, kad lašas aš sutinku, bet jis yra svarbus. Taip. Tai ir ne, nusutikit. Kašinos paėmė, pažiūrėjo, bramba, yra problem. Turi 400 svetimų valstybių piliečių. Viena iš jų yra teroristinė valstybė. Agresorė. Kita yra ko agresorė. Turi teisę turėti ginklus. Nu, to prasme. Nu, tai dar estai irgi suprato. Kaip čia taip galėjo būti, kad kitoje valstybėje... Nu, tai yra nuolatinio gyventojo statusas. Nuolatinio gyventojo statusas. Tu turi teisę turėti ginklus. Paėmiau, nu, per mėnesį ir padariau. Nu, per mėnesį padariau beną jiems. Dabar per metus jie iš jų tos ginklus atims. Ar tai aišku, kad lašas, bet paklausiu tų ukrainiečių. Kiek tokių lašų, kiek jiems yra pridarę diversinių grupių požiūrių ir panašiai problemų rizikų. Kontroliuoti tokius dalykus reikia. Aš manau, prisideda prie rizikų. Dabar kitas klausimo dalis buvo dėl rezervo. Taip.
Bet čia vėlgi, mes šitą lašą aš padariau platesniam kontekste, kur mes dabar suteikė praeitais metais teisę į A kategorijos automatinius ginklus kariams savanoriam, profesinės karo tarnybos kariams ir šauliams įsigyti savo ir turėti namuose. Dabar sureguliavom prekybą tais pačiais ginklais, kad leistų prekybą. Nes buvo galima turėti, bet nebuvo galima kur nusipirkti. Lietuvoje. Užsidintai, bet ne Lietuvoje. Dabar mes leidom tą dalyką įsigyti, sudarėm sąlygą. Na ir mes po truputį judam, kad ta ginklo ir piliečio sąveika ją... Turiu aš šią ginklininkų, kurie iškart paklaustų, kodėl yra apribota, kodėl fermeris su Valkyje, išsilaikęs visus reikalavimus, nebūdamas šaulys, negali turėti kulkosvaidžio savo fermo ir laukti, ta prasme, iš karaliaučios prevenciškai. Atsakau paprastai, ta prasme, nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas šita kadencija, šitas sudėtim yra tie, kurie po žingsnelį daro viską, kad didėtų tokių žmonių grupė, kurie turėtų didesnio galingumo ginklus. Bet turėkim galvoj paprastą dalyką. Klaidinga galvoti, kad karo padėties atveju, pavieniai fermeriai, žodžiu, turintys kulkosvaidžius ir taip toliau, bus kažkokia tai, jeigu jie nebus organizuojami, kažkokia tai didžiulė jėga. Aš suprantu tą psichologinį tokį momentą ir aš suvokimo turiu nusavybės apsauga, laisvės apsauga, ginklas. Sutinku, aš šitą vietą su mintim idėjom taip už. Bet ginkluotė tokių žmonių turi būti ir išeiti iš gynybos planų logikos. Ir dėl to aš čia ir esu ir kalu nuolat į galvą visai vykdomai valdžiai, kai mes kalbame apie visuotinę gynybą, kai kalbame apie šaulių, nes nesešam šaulių dar integravę į gynybos planus, be kovinio, kurie dirba su kaspu. Komendantinių nesam, nekinetinių, kurie civilinė gynyba gali užsiimti, jų nesam. Ką jau kalbėti apie medžiotojus, apie fermerius? Apie medžiotojus kai kas labai skeptiškai, iš jūsų žiūri, tai dėl nesako, to, kas sakau, paprastai, nes tai yra šiandien pilietinio pasipriešinimo strategija, kuris irgi yra šių metų darbas. Sukurkite atrankos, patikros, apmokymų, sistemą ir kad žmonės, kurie nenori būti šauliais, nėra kariais savanoriais, bet nori prisidėti prie gynybos, savo savivaldybėse turėtų tą vaidmenį. Tu, pavyzdžiui, užtikrintų komendantūrose tam tikrą objektų apsaugą, kelių apsaugą, kovo su diversinėm grupėm, jeigu tai būtų, ar ne? Bet tam reikia va, to viso algoritmo. Reikia komendantūros struktūros. Kam jinai pavaldi būtų? Kariuomenės vadui. Tai jau yra. Okay. Jau komendantus mes turim. Okay. Dabar kūrėm jau pačias struktūras. Tik reikia apsispręsti, ką mes matom toje struktūroje. Ar tik tai atsargoje esančius karius ir šaulius, ar, pavyzdžiui, šalia to ir o tos pavienius žmonės, kurie galbūt organizuotųsi tam tikrą grupę, bet nenori būti šauliais, bet nori bet galbūt po tam tikros atrankos, po testavimo ir panašiai, apmokymų įsijungti į tai. Ne? Tai aš už tai. Dėl to mes ir rašėm, kad tai žmonės įgyja galėtų būti. Ir tada iš tos logikos plauktų, kokie ginkluotėms yra reikalinga tom funkcijom atlikti. Matot? O ne taip, kad aš turėsiu čia kulkos, tai čia ginsiu Lietuvą. Sutinku. Norėtųsi ir turbūt, kad ir teisingai taip sako, bet tie turi būti planuose. Ir dėl to aš ir visur čia nuolat ir kalu tai galvo visiems, kad tie įtraukinėkim žmonės. Ir tą darau, kiek įmanoma. Supratau, Laurynai. Gerai, tai mes dabar prasibėgsim greitai pro klausimus vieną kitą. Vienas iš tokių klausimų, kuris rėjasi su nauja aktualija, klausė mūsų patronas, kodėl Lietuva nieko nedaro, kad padėti Sakartvelio nuodėjamam Sakašviliui. Ar mes tikrai nieko nedarom? Gal darom kažką, nežinau? Tai nuolatinis klausimo kėlimas. Aš pats buvau spalio mėnesio pradžioj Gruzijoje ir taip, sakykime, gal ne grubiai, bet mes iškėlėm tą klausimą. Taip, sakykime, sakydami, žiūrėkit, negalima buvusio prezidento laikyti kalėjime. Ką, gruzinai? Ten viskas indoktrinacija tokia, kad vis tik gruzinai dabartinė valdžia yra vieno žmogaus sprendimų įkaitė. Jie gali sakyti vieną vertus, kitą vertus, mes pasitiksinsim ir sugrįšim, o sugrįžta jie paskambučio vienam žmogui, kuris šiaip neužėma jokių pareigų. Žinot, apie ką aš kalbu. Tai yra tokia dabar yra ta Gruzija. Nenoriu sakyti, kad jinai yra prorusiška, neteisinga būtų sakyti. Aš manau, yra tokia pusiau balansuojanti, ten užsižaidžiusi tokios taikaus sprendimo paradigmai. Bet jis tik tai yra Sakartvelas, kuris yra ne prorusiškas, jokių būtų. Kažkokį balansuojantis, kažkokių apraiškų tokių yra, nes nelabai sveikų ir panašiai. Tai mes nuolat keliam. Amerikiečiai kelia, visi kelia. Ta prasme, visi kelia. Bet faktas, kad tas žmogus, kuris dabar yra Gruzijos realus vadovas, jisai tiesiog Sakašvilį vertina kaip savo asmeninį priešą ir
ir daro viską, kad jis yra, būtų liktų ten, kur yra. Dabar aš tik tai bandau įsivaizduoti patį blogiausią scenarijų, jeigu Sakašvilis tikrai, sakykime taip, ligoniniai numirs. Užbaigs gyvenimą, tai čia bus didžiulis smūgis visam Sakartvelo tarptautiniam patikimumui. Taip toliau, na, gerai, na, pavyzdys, vat, Moldova irgi provokarietiška vyriausybė dabar yra, na, irgi, ne, provokarietiška vyriausybė, ne, ir Dodonas buvęs prezidentas, irgi korupciniai kaltinimai, visa kita. Mhm. Tai ką, nu, tai uždarė namų areštę, palaikė, tai paleido arba laiko toliau. Nu, toks, nu, toksai prieimas, ar ne, nu, tu gali irgi uždaryti kalėjimą, tam, ta prasme, bet vis tiek, buvęs prezidentas, kad ir prorusiškas, taip, kad nekel tokio, žinai, tokio. Ne, mes vieną buvusį prezidentą irgi ties pakrikimo ribą palikom. Jo, bet kitas atėjo. Jo, bet nu, o toks, tu, labiau toksai, sakyčiau, apgalvotas, nu, mm-hmm. toks sprendimas labiau diplomatiškas. Mm-hmm. Tai mes jiems sakau, tai kodėl jūs taip negalite padaryti, žinai, nu, yra kaip yra, taip, nu, turim čia iššūkį, jo, faktas. Supratau, tai žodžiu, stebi šitą reikalą, bent jau parlamentiniam prasė. Kitas yra kokias ten, yra toks siūlymų čiūž, kalam sankcijas Gruzijai. Nu, kas laimės iš to? Tai jo, atsakymą žinom. Gerai, duosim tokį vieną provokuojantį klausimą. Ar Lenkija nekelia Lietuvai nacionalinio saugumo grėsmės, ne. Bandydama kvestionuoti Europos Sąjungos teisės viršinybę bei niveliuoti Europos Sąjungos sprendimų pagristumą? Ne, nekelia. Tik toks atsakymas, ne? Tikrai, nu, aš nenoriu čia gyvintis. Gerai, aš sutinku. Ne, Lenkai turi savo strategiją, galbūt mums ir nebūtų tinkama iki galo, bet jie tą turi. Aš sakau, aš visą laiką dabar, kai susitinku ir vakariečius ir visą kitą, ir tos pačius Lenkos dabartinė valdžia. Pažiūrėkit, įsivaizduokim situaciją. Mhm. Lenkai priima analogišką Vengrijai sprendimą. Jūs jos visą laiką kabino, atsimenat, visą laiką kabino Vengrus su Lenkai. Taip, taip. Į vieną puliką jos ten visą laiką. Mhm. Ot, padarytų tą patį, kad dabar Vengrija, kad jokio karinio tranzito per Vengriją į Ukrainą. Ot, Lenkai padaro tokį sprendimą. Taigi viskas, pabaiga Ukrainai, ar ne? Tiekimas nutrūksta, viskas nutrūksta. Nu, iš principo. Na, jau. O jie savęs tokią riziką pasiėmė. Jau ir matom tos rizikos. Ne, mes suprantam, kad Lenkai... Tarsime, čia ir aš manau, kad ten truputėlį ir Europai reikėtų truputėlį nu, atpalaiduoti smegenis šio klausimu, nes Lenkai yra strategiškai svarbus. Ir, ne, nu, bet Europą atpalaidavus, užkonservavus lėšas postkovidinės, žodžiu, ir... Tai reikėtų gal atiduoti jos lėšas. Tai vat, reikėtų, bet... Dėl to nevyksta. Gerai, tai paimam dar kelis tokius įdomesnius klausimus. Jūsų vizito į Ukrainą metu susitikote su Kalinausko pulko atstovas. Ar tai buvo tik apsiuostymas, ar kažkas daugiau, ar Lietuva yra suformavusi savo poziciją, ko norėtų iš šito pulko? Tik tai tam tikras veiklos pristatymas iš jų pusės ir kažkoks informacijos išklausimas iš mūsų pusės. Patikėkit, taip, ukrainiečiai investuoja nemažai, bet kalbėti apie kažkokią tai didžiulę jėgą, kuri galėtų keisti ten situaciją fronte, manau, kad dar labai gerai, gerokai per anksti. Tai sakyčiau taip ir atsakysiu, kad daugiau toksai zondažas. Zondažas buvo vykdomas, supratau. Neklausim, kodėl Facebook'e su mūsų sekėjais pliurpalais apsivadinot, bet... Paklausim kito klausimo, kur yra vienas mūsų bendruomenės sekėjas, kuris nuolat primena, kad mes nepakankamai sprendžiam, žodžiu, pagarbos Birželio sukilimui, laisvės kovų sąjūdžio, žodžiu, kovoms ir visam sąjūdžiui. Jeigu jūs... Kas ten patys partijoje yra? Ne, kad... čia kalbam galbūt plačiau, ne tik partijoje, čia kalbam apie visą valstybės požiūrį. Nu, matyti, socialdemokratų nesitikim, bet iš Tėvynės sąjungos daugiau tikim. Okay. Jeigu jūs 23 birželio ateitumėt prie Seimo ir ateitumėt tos paskutinius 5-6 metus, tai jūs ten pamatytumėt prie renginio, kuris vyksta, garbingo renginio, ir su baikeriais, ir su... Pamatytumėt premjerę, žodžiu, sakančią sveikinimo žodį. Žubolį, Kaščiūną, Saudragą, kuris dabar yra kaip toks renginio šeimininkas, Rakutį, nu, gal dar ką nors pamatytumėt. Ne? Tai, vat, nu, tie dabar Angelė Jakovonytė, net nebėjo. Tai, vat, taip, profesorių Landsbergį. Nu, taip ir minim. Kodėl, tai jūsgi žinot, kodėl? Nežinom, norėtume išgirsti. Nežinom. Supratau. Tai yra, mano akimis, tai yra tam tikras, galbūt, 40-ųjų nesipriešinimo nuodėmės išpirkimas, įrodymas, kad tauta priešinosi, kad tu apsisprendė turėti savo valstybę, kad jinai verta valstybingumo.
Ir man atrodo, netgi 41 metų sukilimas buvo savotiškai rezistencijos pradžia. Nu, mes žinom, su kuo jis plakamas yra. Tai dėl to, čia yra problemyčių. Aš ir atsakau, kodėl mes penkiesi ten stovim. Tai. Gerai, tai tada pabaigai paimam, žodžiu, du klausimus. Tai vienas, aišku, negaliu jo praleisti, pozicija rusų geroji, blogoji, Laurinas jau užsiminė šiek tiek, kad neskirsto, bet yra jūsų partijoje keli vyresnės kartos politikai, du iš jų yra parlamentarai, vienas Seimo narys, kalbu apie Juknevičių, Nekubilių ir Masiulį, kurie čia dabar visokius įdomus reveransus komentaruose, Facebook'o postuose. Kaip jūs atvertinat? Jo, aš norėjau netgi atsakinėti į, dėl došti, mes atrodo, taip, ne, tam buvo tam kontekste. Norėjau atsakinėti kai kurios dalykus. Aš galiu pamanyti suprasti, kodėl jie taip, nu, modeliuoja taip. Vienas mūsų bendras pažįstamas sakė, nu, aš viliuosi, kad čia kažkokio gudraus Europos Sąjungos lygmenyje, žodžiu, plano rėmose vyksta. Kai kalbi apie europinę perspektyvą, kažkaip bandant sutelkti, aš bandau dabar suprasti, kad mes suprastume, kodėl jie taip galėtų būti. Nemanau, kad jie ten tiki į labai demokratiniais syvais, reiškias, Rusijos visuomenį, bet jie modeliuoja pagal tai, kad Europoje tu negali pasakyti, žinai, kad nu viskas, čia orda, čia kita civilizacija, statom tvorą, žinai, plytas kalam, nu kaip Kašiūnas sako, ar ne, ir nu jų ko toliau, ar ne. Tu turi vis tiek modeliuoti kažkokį tai darbą su pozicija, ten, nu, kažkokie brieš perspektyvai, ten... Turi modeliuoti darbą su kitais imperialistais, žodžiai. Tai žiūrėk, tai dabar neinam į detalės. Tu turi tokią perspektyvą, tai iš tos pusės aš suprantu. Tu turi tą tokį, nu, palaikyti, ne, ir galbūt kontekstalumą bandant taikyti, nu, došt negali, ten, jisai turi, norėdamas turėti kovoti su Putinu, jis negali ten būti visiškai mūsų linijoje, nes jų nieks nežiūrės, ta prasme, jos atmes iš karto, ar ne. Taip toliau, nu, tokius vat girdėjom, ar ne. Kaip ir Navalną, jis irgi dėl Krymo, matyt, turi savo labai ne taip, ir mes jį hostinam, tarp kitko, čia jau kalba ne apie Latviją, o apie Lietuvą. Tai va, ką aš noriu pasakyti, kad, ta prasme, bet gali suprasti, kad, nu, žiūrėk, nu, jeigu jis pradės apie tai kalbėti, jį padvers tam tautos išdavykui, jis neturės tada jokio poveikio viduje, negalės kelti tų dalykų, kurios kelia apie Putino tenais režimo korupciją ir bandyti kurti alternatyvą Putinui. Nu, aš bandau suprasti, bet jeigu jūs manęs paklaustumėt, tai žiūrėkit, čia viskas aišku. Prasme, šitas karas yra Rusijos karas, šita visuomenė niekados nebus demokratiška, arba bent jau taip, kaip mes įsivaizduojam. Uh-huh. Reiškias, jinai patvaldysės tradiciją, kokia jinai bebūtų, ar tai būtų carinė ar komunistinė lojalumas partijai, lojalumas valstybei, lyderiai ir panašiai, tik keičia formas, bet iš principo net to pati. Tai nėra laisva visuomenė ir aš netikiu permainom iš vidaus. Netikiu. Aš dėl to mes ir kalbam apie dezintegraciją, valdymą išorinį ir kitos dalykus. Taip, tai mintis tokia, kad, ta prasme, problema rusų yra tame, Rusijos istoriškai, kad pirmiausiai jinai formavosi kaip imperija, o ne kaip nacionalinė valstybė. Ne, nu, bet čia daug valstybių persidarė iš imperijų jo, į valstybės. Bet vis tiek ta formacija tokia, prancūzus ir britus bet jinai netapo nacionalinė valstybė. Prancūzai tapo, o, nu, prancūziška samprata, o šita netapo. Ir tada iš čia atsiranda tas sienų suvokimas, nesuvokimas, žinai, pasakymas, kuri tauta turi teisę egzistuoti, kuri neturi, ir tai iškoduota jų manau, visoje tapatybėje. Ir tai yra, tada supranti, kad... Žodžiu, kolegas jūsų reikėtų edukuoti, bet jūs nesiimat to. Ne, aš su vienu noru netgi diskutuočiau, jeigu mane kas nors pakviestų šito klausimu. Tai va, tai mes galim pasiūlyti, Algis Ramanauskas galėtų pakviesti kartu su, žodžiu, Juknevičiene, jo mėgstama pasišnekėti šio klausimu. Gerai, tai tada pačiai pabaigai krikdemiškos vertybės ir Laurino Kasčiūno pozicija narkotikų, ne narkotikų, kanapių dekriminalizavimą. Tai... Pirma, žodžiu, jau buvo paskelbtas narko baronų, čia atstovų Lietuvoje, kad balsas vienas lėmė. Žodžiu, aš netraktuoju šito klausimo kaip kažkokio vertybinio klausimo, kuris rodytų krikščioniškumą ar ne. Patikėkit, ir turėjau ir aš patirčių tokių, ne asmeninių, bet mačiau, iš šalia buvau, pakankamai iš arti mačiau labai tragiškų ir kraupių istorijų. Ir kai man kas nors pasakys, kad kai kalbam iš vis apie nedidelio kiekio ir tik tai kanapių klausimą, kad BK nuostatos atgrasys nuo vartojimo ir padės žmogų išgydyti arba preventyvai neprileis, prie to čia yra nonsensas ir nesąmonė, ta prasme. Aš nesakau, kad dekriminalizacija yra kažkokia irgi panacėja, ne, bet bent jau, žinai, galima būtų
padarius klaidą vieną ir negavus BK, tu gali dar, žinai, kalbėti. BK čia nekiškim, nes žinai, teisininkai sako, kad dėl mažo kiekio BK laisvės tikrai neatiminė. Tai gerai, tai tada iš vis nėra apie ką diskutuoti, supranti? Tai tada nėra iš vis diskusijos temos. Tai jeigu jie netaiko to, tai tada, reiškia, perkelimas į administracinį nusižengimą. Tai mes turėtume tokių įstatymų ir nesvarstyti, žodžiu. Tai iš to nekurkim istorijų, kvailų apie kažkokį, tai yra grįžimas į 19 metų reguliavimą. Mhm. Tai yra grįžimas į 19 metų, ta, kad čia dabar už ką aš prabalsavau, 19 metais buvo. Tik po to kažkas per klaidą įdėjo į BK ir tada gavosi tokių visokių situacijų. Ar nuo to įdėjimo į BK sumažėjo žolės vartojimas Lietuvoje? Nežinau, reikia pažiūrėti. Tai aišku, padidėjo greičiausiai. Bet... Padidėjo, tai žiūrėkit, tai nejuokinkim vienas kito ir žiūrėkit, nevaidinkim čia, žinai, tai tiek, ir atrodo iš pirmo žvilgsnio protingų žmonių, su kuriais dar atrodo galėjau ir dar kalbėjausi rimtom temom, gavau tokių apibūdinimų epitetų, kad ta prasme, čia yra, nu, mano to požiūriu, kažkoks trigeris, konspirologija. Žinokit, yra tyrimų, kur yra liudė, kad 10% Lietuvos visuomenės skirtingiam lygmenį yra linkę į konspirologiją. Nuo ten kelių procentų apie žemę plokščia, žiūrėk, aš nejaukauju. Iki visokių tokių dalykų, kad kažkas valdo, kažkas čia, žinai, ir panašiai. 40%. Ir aš galvoju, kur čia... Švietimo tokių... problema, Laurinai, kur tai yra neįspręsta matyt, kiek aišku, metų. Ir politinės komunikacijos problema, mes tai visko yra ir panašiai. Ir atrodo, kad, nu, išsilavinė žmonės jau yra toj konspirologijai sukurti. Aš atsimenu, gerą pavyzdį norėjau vis laik pateikti. Atsimenat, 20 metų per COVID-ą, kai suteikinėjom naują mandato karo policijai įstatymą. Jo, buvo. Atsimenat, kiek buvo Facebook'e ir visur kitur apie tai, kad įsiverš karo policija ir skiepis. Bet čia aš nemanau, kad tai yra reprezentatyvus kiekis. Facebook'e dalykai yra amplifikuojami. Bet ar įsitikinant, kiek reikėjo dekonstruoti, reikėjo daryti laidas, reikėjo aiškinti visą kitą. Ir aš atsimenu, sakiau, nu, aš būtinai po pusės metų pasikreipsiu, pasakysiu, kiek karo policija paskiepijo žmonių. Nu, taigi nebuvo tokių dalykų, bet kaip galima būtų sukurti, kai jau rimti žmonės... Ne apie skiepus sakė, ten sakė, kad veršys ir krės namus provincijoje karo policija, žodžiu. Ne, ten daugiau kalbėjo, kad vakcinos, žodžiu... Gal mes skirtingus burbulus skaitėm. Nu jo, tiesiog gali būti. Tai taip, kad čia yra tiesiog, ir plus, pasižiūrėk, jeigu dar dėl nuoseklumo man kas dar buvo taip... Nu, žiūrėk, Laurinos už kanapės buvo visada. Taip, nu pasižiūrėkit mano registracijos 20 metais, čia kažkas balsą pardė, kokį, ta prasme, žodžiu. Apie ką kalbant, pažiūrėkit mano poziciją, čia ne partnerystės klausimas, čia ne ten santykio lovoje klausimas, kur ten bando kažkokius ten pasirašyti šitos reikės, šito nereikės, prižadu, nebus šito. Laurinas prižadėjo. Ne, nebus. tai čia kur yra vertybiniai dalykai, ta prasme. Kai tą pačią dieną ėjo sosdemų Lenkų siūlymas diakritinis, įves diakritinius ženklus į mūsų pasus. Bet tai, Laurinai, nu biškai absurdas, kai L negali Lenkas susirašyti, o W gali. Tai, ne, žiūrėkit, nu tai diakritinė, žiūrėkit, aš tada buvau prieš ir dabar buvau prieš. Niekas net nepastebėjo šito balsavimo, kuris vyko ten po 10 minučių. Bet čia, tarp kitko, yra labai įdomus momentas. Mano vienas geras bičiulis, mūsų laidos dalyvis, sako, kad rašymas fonetiškai, kurį mes turim, tai yra sovietinis paveldas. Tasme, ir, žodžiu, normali valstybė turėtų leisti visus Europos rašmenis įsirašyti pase ten, žodžiu. Žiūrėkit, jau čia gal kokį pasimkim. Mes padarysim, kad... O žubulį vis vais. Jo, mes žubulį paimsim, bet jis, manau, ten irgi viškai perlenkė lazdą šito klausimu. Gerai, tai galvoju, ką čia pačiai pabaigiai. Nu gerai, paklausim desertinio to klausimo. Jis nebuvo užduotas, bet jisai būna, žodžiu, kitose formatuose. Kas yra Laurinui negerai, kad jisai straipsnėje klausimas, ar kovos dėl partijos vairo, sako, kad jisai pirmas bus, kad parems, žodžiu, dabartinę premjerį, jeigu jinai išsikels į vadovus. Tai, Laurinai, mes taip neturėsim, žodžiu, normalaus konservatorių partijos pirmininko poste. Žiūrėkite, aš manau, kad reikia tiesiog dirbti nusekliai ir turėti savo liniją. Mhm. Ne svaičiot kažkokiom tai materijom, ten kas bus, kur bus ir panašiai. Nu, bet partijos pirmininko rinkimai artėja, visiems kyla aistrų ir klausimų. Dabar reikia dirbti nacionalinį saugumą stiprinti, dabar reikia dirbti prie konkrečių... Ar Laurinas dabar diplomatiškai nukreipė temą? Reikia dirbti ir jeigu tu uždirbsi tokį, nu, turiu menį dirbdamas, darydamas darbus, uždirbsi tam tikrą politinį kapitalą su pasitikėjimu, tokiu, kad tu galėtum jaustis, na, užnugarį turi,
Nu, bet tada Lauriną, kaip prisimenam, kėlė ir praeituose rinkimuose, bet kažkaip labai taip fantasmagoriškai pirmininkas buvo išrinktas iš vieno kandidato, nes force majeure, nes kiti dalykai. Tai, kol kas labai neskubėkim, nes yra ir Paulius Saudargas, jo yra linija, ta prasme, jisai turi savo galbūt tam tikrą matymą, ar ne? Jis yra Krikščionių demokratų bendrijos pirmininkas, ta prasme, bet kuriuo atveju mes viską turėsim vertinti tokiam platesniam. Aš minėjau konservatorių, žodžiu, tai tam stai, žodžiu, irgi. Ne, tai konservatorių dalis. Nu, taip. Tai platesniam paveikslą reikia viską matyti. Tai aš sakau, žiūrėjau šitą klausimą, tai dar palikti atvirą. Čia Laurinas labai vat matot, kaip politkorektiškai nuo jo išsivartė. Gerai, Laurinai, paliksim ateičiai. Tai Laurinai, nu, klausė dar žodžiu, gerai, kad jau nebaigtume taip dramatiškai, kai Laurinui teko išsisukti ir buvo klausimas dėl futbolo federacijos. Tai va, čia pačiai pabaigai galima žodžiu jo ir paklausti. Kurgi, va, kaip Seimo narys vertina Lietuvos futbolo federacijos konferencijos rezultatus, ar žada NSGK domėtis ir kitomis sporto federacijomis, o gal tik futbolas yra svarbus nacionaliniam saugumui? Va, toks nu, žiūrėkit, tai daug kas buvo skeptiški, ką jūs čia darat, viešų ryšių akcija, nieko jūs nepakeisit, čia sukelsit šaršalą, mus išmes iš tarptautinių organizacijų. Atims finansavimą. Atims finansavimą. Kiek visokie buvo iš ten? Girdėjom. Nu ir ką dabar turim? Pirmą kartą padarėm viską gražiai, tvarkingai, išlaikydami tam tikrą sveiką presingą. Tai imstis ir kitų federacijų. Padarėm, kad nu, kriminalas bent jau, veidai kriminalo dingo. Įstatai dalinai yra dėl neprikaštingos reputacijos pliusas, dėl kitų dalykų, dėl klubų įtraukimo pliusas minusas, bet čia yra kitų įstatymų reikalas, mes turėsim pataisyti, kad mes negali daugiau įtraukti nei dabar, kas yra problema iš kalieka, šakiniai dalykai, kurios turėtų būti LFF departamentoje, tenais sukūrė struktūras, per kurias po to savo balsų susirenka. Čia yra tas dalykus, kur reikia dar toliau naikinti ir dirbti prie to. Dėl to čia yra judesys toliau tęsis. Bet pamatiniai dalykai yra padaryti, aš manau, kad tikrai na, ir nebe mūsų indėlio. Ir aš manau, kad kaip mes prisingavom, atrodė, kad federacija reagavo atmetančiai, bet po to, aš manau, dalis sveikai mastančių ir norinčių skaidresnio futbolo, nenorinčių sėti save su to visų kriminalų, jie suprato, kad va, tai yra galimybė apsivalyti. Ir jie pradėjo tą daryti patys. Supratau? Tai paradoksaliai gavosi. Aš tai galėsiu kada nors... Tai geras precedentas bus perkaldas į kitas federacijas. Jo, ir manau, kad judėsim. Gerai, Laurinai, tvarkoj. Tai ačiū už viešnagę Lauriną. Laurinas lanko mus Kaune. Malonu. Mūsų širdis, Lietuvos širdis. Gerai, dėkui visiems, kurie žiūrėjot, nepamirškite mūsų socialiniuose tinkluose ir ką, iki kitų kartų.